koks didis yra Dievas, išaukštintas galia, didingiausia iš visų. Dangus apsakinėja Dievo galybę, dangaus skliautas skelbia jo rankų darbą. Apie tai diena pasakoja dienai, ir naktis duoda žinę nakčiai. Pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę ir padarė žmogų žemės dulkių ir įkvėpė jam į nosį gyvybės alsavimą. Iš meilės Dievas sukūrė vyrą ir moterį pagal savo paveikslą, kad jie turėtų ryšį su juo. Iš pradžių jie gerbė ir garbino Dievą ir gyveno santarvėje su juo. Ir taip tęsiasi viskas iki tos dienos, kuomet Šėtonas sugundė moterį paragauti uždraustojo vaisiaus. Ir taip jį pati valgė bei davė jo savo vyrui, kuris taip pat valgė. Taigi šitaip žmonija sukilo prieš Dievą ir pasuko savo keliu. Dėl šios nuodėmės žmonija buvo atskirta nuo Dievo ir išvaryta iš Edeno sodo. Bet Dievas vis vien mylėjo žmoniją, jis niekada nenorėjo atsiskirti nuo tų, kuriuos sukūrė. Tačiau kaip galėtų Dievas būti šventas tobulo teisingumo šaltinis, jei jis nenuteistų žmonijos už jos nuodėmės? Šventoje knygoje Dievas atskleidžia savo planą, kaip išgelbėti pasaulį nuo jo pasmerkimo. Vienas pirmųjų, kuriems buvo preikštas Dievo planas, buvo Abraomas. Abraomas buvo teisus žmogus, kurį Dievas pažadėjo palaiminti ir jo palikuonis padaryti skaitlingus kaip jūros smėlį ar dangaus žvaigždes. Mėgindamas Abraomo klusnumą, Dievas liepė šiam paukoti savo sūnų kaip auką jam. Abraomas pasitikėjo Dievu, bei stengėsi jam paklusti. Ir kuomet jis pakėlė peilį, kad nužudytų sūnų, viešpatės angelas sustabdė jį. Jis pamatė, kad Abraomas bijojo Dievo ir ruošėsi jam paklusti. Tuomet Abraomas išvydo aviną ragais įstrigusi krūmuose ir jis paukojo aviną vietoj savo sūnaus kaip auką Dievui. Šitaip Dievas parodė Abraomui, kad avis ar panašus gyvūnas privalėjo būti paukotas laikinai nuodėmiai atpirkti, iki to laiko, kai Dievas atsiųs savo galutinę auką, kaip išpirka už žmonijos nuodėmes. Kaip nuodėmės atskyrė žmogų nuo Dievo, taip auka atstatys jų santykius. Šventasis raštas kalba apie tą, kuris ateis kaip galutinė išpirka už pasaulio nuodėmes.
Kaip avinas buvo paukotas vietoje Abraomo sūnaus, taip atėjusysis užims žmogaus vietą, kad žmonijai būtų atleista. Kai kurie jį vadina Mesiju, vieninteliu, kuris ateis ir sutaikins pasaulį su Dievu kartą ir visiems laikams. Pranašai paskelbė daug išsamių pranašysčių apie Mesiją šimtus metų iki jam pasirodant. Pranašas Izaijas nusakė, kad jo gimimas būsiantis stebuklingas. Kūdikis gims iš nekaltos mergelės ir bus vadinamas Dievo sūnumi. Pranašas Michėjas išpranašavo, kad Mesijas gims Betliejuje. O pranašas Zacharijas išpranašavo, kad jis atvyks į Jeruzalę ant asilo ir jį išduos Judas, vienas iš jo apaštalų. Izaijas pranašavo, ką Mesijas darys atėjęs. Viešpaties pateptasis skelbs gerą naujieną vargšams, pagos prislėgtuosius, skelbs laisvę belaisvėms. Ir paskelbs, jog atėjo metas, kai Viešpats išgelbė savo žmonės. Tai kas buvo Mesijas? Pirmame amžiuje pasirodė pranašas vadinamas Jėzumi. Kai kurie manė, jog jis buvo tas vienintelis, apie kurį skelbė pranašai. Ar taip galėjo būti? Ar jo gyvenimas išpildė tai, kas buvo pranašauta? Ar Jėzus buvo daugiau nei pranašas? Tai, kas pasakojama jo istorijoje, yra paremta liudininkų užrašais, užrašytai šventajame rašte. Aktorius atlikęs Jėzaus vaidmenį manė, jog joks aktorius nėra vertas atlikti šį vaidmenį. Tai padaryta tam, kad mes geriau suprastume ir pasimokytume iš Jėzaus gyvenimo. Aš rūpestingai visą nuo pradžios ištyręs, nusprendžiau surašyti tvarkingą pasakojimą, kad tu, garbingasis Teofiliau, tikėtum tikrumu viso, ką esi išmokęs. Kai Ciesorius Augustas buvo Romos imperatorius, o Erodas Judėjos karalius, angelas Gabrielis buvo Dievo pasiųstas į Nazareto miestą, pas mergelę vardu Marija. Nebijok, Marija, tu maloni Dievui. Štai pradėsi ir pagimdysi sūnų, kurį vadinsi Jėzumi. Kaip tai įvyks? Juk aš mergelė. Šventoji dvasia nužengs ant tavęs, todėl ir kūdikis bus vadinamas Dievo sūnum ir jo karalystė nesibaigs. Marija iškeliavo į Judėją lankyti giminaitės Elzbietos, kuri irgi stebuklingai laukėsi sūnaus. Elzbieta! Marija! Brangi Marija! Palaiminta tarp moterų. Palaimintas tavo sūnus, vos išgirdus tavo balsą, mano iščiose kūdikį šoktelėjo. Mano siela šlovina Viešpatį ir mano dvasia visa džiaugiasi Dievu. Štai nuo dabar mane vadins palaiminta. Žinokite visi Nazareto vyrai, kad Ciesorius Augustas įsakė surašydinti gyventojus iš Galilėjos ir Judėjos ryčių. Visi tuoj pat užsirašykite, kiekvienas gimtame mieste.
ir Marija ėjo į Dėjos Betliejų su savo sužadėtiniu Juozapu. Bet jiems nebuvo vietos Betliejuje. Jie rado prieglobstį tik tai kukliame tvartelėje. O toje apylinkėje buvo piemenų, kurie sergėjo bandą. Jiems pasirodė Viešpaties angelas ir jos nutvieskė Viešpaties šlovės šviesa. Šiandien Dovido mieste gimė jūsų išganytojas, Viešpats. Piemenys nuskubėjo ir radę kūdikį gulintėdžiuose apsakė gerą žinę Mariją ir atpirkėjo gimimą. Po savaitės kūdikėlį apipjaustydami jį pavadino Jėzumi. Juozapas su Marija nunešė į Jeruzalę pašvęsti Viešpačiui. Ten buvo teisus ir dievotas žmogus Simeonas. Jam ir buvo šventosios dvasios apreikšta, kad jis nemirsęs, kol pamatysęs Viešpaties Mesiją. O dabar mano Viešpatė gali leisti savo nalankiam tarnui ramiai iškeliauti. Mano akys regi išganimą, šis Dievo išrinktasis. Būkit palaiminti. Išpildė Viešpaties įstatymą, jie sugrįžo į Galilėją. Kai Jėzus buvo 12 metų, Juozapas ir Marija nuvedė į Jeruzalę Velykų švęsti. Jėzus ten pasiliko, bet jo tėvai to nežinojo. Jo nesuradė, jie sugrįžo į Jeruzalę. Po 3 dienų jie rado Jėzų šventovėje tarp mokytojų, besiklausantį jų ir juos beklausinėjantį. Kieno šis vaikas taip klausinėjantis? Jis iš Nazareto. Manim, kad eina su mumis. Atleiskit jam. Ir visi juos stebėjosi. Sūnau, kam tu mums tai padarei? Štai tavo tėvas ir aš su sielvartu ieškojome tavęs. Kamgi ieškojat? Ar nežinojate, kad aš turiu rūpinti savo tėvo reikalais? Jis grįžo į Nazaretą ir augo išmintimi, metais ir malone Dievo ir žmonių akise. XV Ciesoriaus Tiberijaus viešpatavimo metais, Pontijui Pilotui valdant Judėją, o Erodui esant Galilėjos tetrarchų, prie vyriausiųjų kunigų Ano ir Kajafo. Viešpatie žodis pasigirdo Jonui dykumoje. Jis apėjo visą pajordą, neskeldamas atsivertimo krikštą, nuodėmėms atleisti. Atsižadėkit nuodėmių, krikštikitės, Dievas jums atleis. Kaip parašyta pranašo Izaijo knygoje, tyruose šaukiančio balsas, taisykite Viešpačiui kelią, ištiesinkit jam takus, kiekvienas slėnis tebus užpiltas, kiekvienas kalnas nulygintas. Kreivi keliai taps tiesus, duobėti
lygus ir visi išvys Dievo išgelbėjimą. Ką mums daryti? Tai pasakyk, ką daryti. Jūs angių išperos. Ką nori, ką darytume? Pasakyk, pasakyk, kur mums pasuk. Kas turi dvejus marškinius, neturinčiam žmogui tie atiduoda. Kas turi maisto, taip pat te daro. Mokytojau. Ką muitininkams daryti? Kaip jūs manot? Neimki daugiau, nei reikia. O mums? Ką mum daryti? Nieko neskriauskite. Melagingai neskūskite. Ir tenkinkitės savo algą. Sakyk, esi Kristus? Aš krikštėju jūs vandeniu, bet vieną dieną ateis galingesnis už mane. Jo kurpių dirželio aš nevertas atrišti. Jisai jūs krikšti šventąją dvasią ir ugnimi. Jo rankoje vėtyklė. Jis išvalys kluoną ir kviečius surinks į klėtį. Šventoji dvasia nusileido ant jo matomų pavidalų, kaip balandis. O balsas iš dangaus prabilo. Tu mano mylimas sūnus, tavim aš gėriuosi. Jėzui buvo apie 30 metų, kai jis pradėjo veikti. Pilna šventosios dvasios, jis grįžo nuo Jordano ir dvasia jį vedžiojo po dykumą 40 dienų. Jis nieko nevalgė, ten jį gundė velnis. Velnis jam tarė. Jei tu Dievo sūnus padarsk šį akmenį duoną. Parašyta. Žmogus gyvas ne vien duona, bet kiekvienu Dievo žodžiu. Velnis pavedėjęs jį aukščiau, iškart parodė jam visas karalystes. Duosiu tau visą jų valdžią ir didybę, jos man abiduotos. Ir kam noriu, tam jas dovanoju. Taigi, jei parpuolės pagarbinsi mane, visa bus tavo. Parašyta, viešpatį savo dievą te garbink. Ir jam vienam te tarnauk. Tada velnis nuvedė į Jeruzalę ir pastatė ant šventovės šelmens. Jei tu esi Dievo sūnus, pulk nuo čia žemyn. Juk parašyta, jis palieps savo angelams sergėti tave. Ir jie tave nešios ant rankų, kad kartais neusigautum kojų į akmenį. Pasakyta, negundik viešpaties savo Dievo. Thank you.
Jis grįžo į Nazaretą, kur buvo užaugęs. Sveiki. Labas. Kaip pratė, šeštadienį nuėjo į sinagogą. Ir atsistojo skaityti pranašą Izaiją. Viešpaties dvasia ant manęs. Jis patepė mane, kad neščiau gerąją naujieną vargdieniams. Jis pasiuntė mane skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimu, siuntė vaduoti prislėgtųjų ir skelbti savo viešpaties malonės metų. Jis sako tiesą. Šiandien išsipildė, ką tik jūsų girdėti, rašto žodžiai. Raštas išsipildė? Tik Mesijas gali vykti pažadą. Iš ko mes žinosim? Jūs be abejo man priminsite patarlę. Gydytojau, pats pasigydyk. Padaryk ir čia savo tėviškio darbų, kokiu girdėjom buvus Kafarnaume. Sakau jums, pranašas nepriimamas savo tėviškėje. Jie norėjo nustumti jį nuo stataus kalno, bet Jėzus praėjo tarp jų ir nuėjo savo keliu. Į Galilėjos miestą Kafarnaumą. Visą tautą spaudė Romos pavergėjai ir žmonės laukė Mesijo, kad juos išlaisvintų iš vergijos. Ramybė tau. Mokytojau. Ar priimsi mane valdint, Simonai? Žinoma. Juk jis dar pabūs su mumis. Kalbėk mums. Jėzau, kalbėk mums. Du žmonės atėjo į šventyklą melstis. Vienas fariziejus, o kitas muitininkas. Fariziejus atsistoja savo meldėsi. Aš dėkoju tau, Dieve, kad nesu toks kaip visi kiti žmonės, plėšikai, sukčiai, svetimautojai, arba ir toks kaip va, šitas štai muitininkas. Aš pasninkauju du kart per savaitę, visada atiduodu dešimtinę. O muitininkas stovėjo tokį ir nedrįso nei akių pakelti į dangų. Tik mušėsi krūtinę melsdamas, Dieve, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Sakau jums, šitas nuėjo namus pateisintas, nenas. Kiekvienas, kuris save aukština, bus pažemintas. O kuris save žemina, bus išaukštintas. Irkite, Simonai, ten į gilumą. Ir draugėje išmeskit savo tinklus valksmui. Mokytojau, mes keurą naktį veltai vargom ir nieko nesugavom.
Bet jei tu tai sakai, užmesime tinklus. Jonai, Jokūbai! Жонай, Жокубай, подейкит. Мяс не галим. Подейк мумс. Усу почути, клайпей не жугу. Поканка. Уфтянка. Pasitrauk, viešpatie. Aš nusidėjėlis. Nebijok. Nuo šiol jau žmonės žvejosi. Ateikite pas mane. Klausykitės mano žodžių ir gyvensite. Ieškokite viešpaties, kol jis čia. Šaukitės jo, kol jis arti. Nusidėjėlis te keičia savo kelią, nedorėlis savo kėslus. Te grįžta pas viešpatį. Jis yra gailestingas ir atlaidus. Jūs išeisite džiugus, kupini ramybės. Jis ateina. Žiūrėk, jis ateina. Jėzau! Jėzau! Išgelbėk mano vienturtę dukterį. Pasigailėk. Jei tik 12 metų, štai miršta. Meldžiu, eik su manim. Jairai, labai gaila. Jėzau! Tavo duktė mirė. Nebevargink, mokytojai. Nebijok. Tikėk ir ji bus išgelbėta. Neverkit. Ji nemirė, o tik tai miega. Vaikė. Kelkis. Duokite jį valgyti ir nepasakokit, kas čia įvyko. Paskui Jėzus pastebėjo muitininką Matą Levį, kuris sėdėjo prie muitinės vartų. Sek mane.
Jėzus užkopęs į kalną praleido visą naktį melsdamasis Dievui. Išaušus rytui, jis pasišaukė 12 apaštalų. Simoną, jo pramintą Petru, jo brolį Andriejų, Jokūbą, Joną, Pilypą, Baltramiejų, Matą, ir Tomą, Alfiejaus sūnų Jokūbą, Simoną Uolųjį ir Jokūbo sūnų Judą. Ir Judą Iskarijotą, kuris jį išduos. Palaiminti vargdieniai, jūsų Dievo karalystė. Palaiminti alkstą, nes pasisotinsit. Palaiminti, kurie verkiat, nes juoksitės. Palaiminti esate, kai žmonės jūsų nekenčia, atstumia, niekina, šmeižia ir sako piktą jums dėl žmogaus sūnaus. Džiaukitės tą dieną ir linksminkitės, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Taip jų tėvai darė pranašams. Šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt. Tik tiek turiu. Ką tai reiškia, tik tiek turi? Vargas jums, turtuoliai. Jūs jau atsiėmėt pagodą. Jis nenori būti turtingas, vargšelis. Vargas jums, kurie juokėtis, nes liūdėsit ir verksit. Vargas jums, kai visi jūs gyrė, nes jų protėviai taip gyrė, netikrus pranašus. Bet jums, kurie klausote, sakau, mylėkite savo priešus. Gerą darykit jūsų nekenčiantiems. Laiminkit jūs keikiančius. Melskitės už savo niekintojus. Kas tau sudavė per vieną skruostą? Atsuk jam ir antrąjį. Kas atima apsiaustą, atiduok jam ir marškinius. Duok kiekvienam, kuris prašo. Nereikalauk atgal iš to, kuris tavo paėmė. Kaip norite, kad jums darytų, taip ir jūs darykite. Jei mylite tuos, kurie jūs myli, koks čia jūsų nuopelnas? Juk ir nusidėliai myli juos mylinčius. Jei darote gerą tiems, kurie jums gerą daro, koks jūsų nuopelnas? Ir nusidėliai taip daro. Kaip gali ją liesti? Su tokio kalbėti. Taip jauru. Ne.
Mylėkit priešus. Darykit gerą ir skolinkit nieko nesitikėdami. Taip jūsų lauks atlygis. Ir būsite aukščiausio vaikai. Jis maloningas nedėkingiems ir piktiems. Būkit gailestingi, kaip ir jūsų tėvas gailestingas. Gelbėk, Jėzau! Neteiskite ir nebūsite teisiami. Nesmerkite ir nebūsite pasmerkti. Atleiskite ir jums bus atleista. Vesk mus tuo taku, viešpatie. Duokite ir jums bus duota. Kokius saikus seikite, tokiu jums bus atseikėta. Argi gali aklas vesti aklą? Argi nebū jie įkris į duobę? Kodėl tu matai krislą brolio akise, o nepastebi rasto savojoje? Vesk mus, mokytojau. Mums reikia tavęs, viešpatie. Laiminga tave gimdžiusi ir maitinusi. Dar laimingesni tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jam paklūsta. Norėčiau jį pažinti. Ar manai, kad jis yra Mesijas? Vienas fariziejus pasikvietė į pietų. Atėjęs į jo namus, Jėzus sėdo prie stalo. Eikit šalin, vaikai, eikit. Girdėjot, ką liepiau? Tai tikri neklaužadas. Kokį jai čia reikia? Aš nežinau. Žinau, kas jis, Simonai. Paklausyk. Skolintojas turėjo du skolininkus. Vienas buvo skolingas 500 denarų, o kitas 50. Jiems neturint, jis dovanojo abiem. Katras labiau jį mylės? Manau, kad tasai, kuriam buvo daugiau dovanota. Tu teisus. Matai šią moterį? Atėjau į tavo namus. Tu vandens nedavėj kojams, o jį plovė jas ašarom ir šluosti plaukais. Nepabučiavai manęs, o įvos man atėjus nesiliauja bučiavus man kojų. Aliejimi nepatepė man galvos, o į tepalų patepė man kojas. Tadėl sakau tau, jei atleistos jos gausios nuodėmis, nes jį pamilo, ką mažai atleista, tas menkai myli. Atleidžiamos tavo nuodėmis. Tikėjimas išgelbėjo. Eik ramiai. Aš... Jėzus keliavo skelbdamas Dievo karalystės evangeliją. Su jo 12 ir kelios moterys išgydytos nuo piktų dvasių. Marija, vadinama Magdalete, Joana, Erodo prievaizdo Huzo žmona, ir Zuzana.
Galilėjos tetrarchas Erodas uždarė Joną Krikštytoją į kalėjimą, nes Jonas pasmerkė jo vedybą su brolio žmona. Na, prie Naino miesto vartų susitikom laidotuvių eiseną. Numirėlis buvo vienturtis našlės sūnus. Viešpačiu jos pagailo, jis palietė karstą ir tarė: jaunuolis, sakau tau, kelkis. Numirėlis atsisėdo ir Jėzus atidavė jį motinai. Paklausk jo, ar tu tas, kurį Jonas mums pranašavo, ar mums laukti kito? Jėzau. Jėzau. Jonas Krikštytojas siuntė paklausti, ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Praneškite, ką esate matę ir girdėję. Aklieji praregi, raišėjai vaikšto. Palaimintas, kas nepasipiktins manimi. Prašau, užkelk mane ant pečių. Gerai. Ar dabar aiškiai matai? Juk tai Jėzus. Sėjėjas išėjo sėti javų. Jam sėjant vieni grūdai nukrito pakelėje ir buvo sumindžioti. Ir dangaus paukščiai juos sulėsi. Kiti nukrito ant uolos. Bet daigai išdžiuvo, nes jiems labai trūko drėgmės. Kiti krito tarp erškėčių, kurie kartu išaugė juos, nustelbė. Kiti nukrito į dirvą, į gerą žemę ir davė derlių, šimteriopą derlių. Viešpatie, kodėl tu minioms visat kalbi palyginimais? Jums duota pažinti Dievo karalystės paslaptis, o kitiems jos skelbiamos palyginimais, kad regėdami nematytų ir girdėdami nesuprastų. Palyginimas reiškia štai ką. Sėkla – Dievo žodis. Pakelėje – tai tie, kurie klausosi. Paskui ateina velnės ir išrauna žodį iš jų širdies, kad jie netikėtų ir nebūtų išgelbėti. Ant uolos nukritę grūdai – tai tie, kurie išgirdė žodį su džiaugsmu jį priima, bet neturi šaknų. Kurį laiką jie tiki, bet gundomi galiausiai atkrinta. Tarp erškėčių – tai tie, kurie išgirdo. Bet toli neidami liko nusmelkti rūpesčių, turtų ir gyvenimo malonumų. Ir neduoda vaisiaus. Nukritusi į gerą žemę sėklą. Tai tie, kurie klauso žodžių ir išsaugo į savo geroje širdyje. Ir duoda vaisių kantrumu. Niekas uždegęs žiburio nedengia jo indų ir nekiša po lovą, bet stato į žibintuvą, kad ateinantys matytų šviesą. Nieko nėra paslėpta, kas nebūtų atskleista. Nieko slapta, kas nepasidarytų žinoma ir neišeitų aikštin. Todėl žiūrėkite, kaip klausotės, nes kas turi, tam bus duota. O iš neturinčio bus atimta netgi tai, ką jis tarėsi, turys. Mokytojau, tavo motina ir broliai nori su tavim pasimatyti. Mano motina ir broliai – tai tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jį vykdo.
Vieną dieną Jėzus įlipo į valtį su savo mokiniais ir pasakė: irkimės anapus ežero. Jiems irkluojant, Jėzus užmigo. Jie nuplaukė į Geraziečių kraštą, esantį priešais Galilėją. Dievo sūnau, ko tau reikia? Meldžiu, nekankink manęs. Kuo tu vardu? Legionas. Maldaujame nepaliepti mums nugrimsti gelmėn. Leisk mums sueiti į kiaules. Piktos dvasios išėjo iš žmogaus, atgal apniko kiaules. Burtininkas, dink greičiau, nešdinkis, palik mus, pasitrauk iš čia. Aš visur tave seksiu. Leisk man būti su tavim. Grįžk namo ir papasakok, ką Dievas tau padarė. Jėzus ir apaštalai pasitraukė į Betsaidos miestą. Minios sekė iš paskos. Diena pakrypo vakarop ir Petras tarė: mokytojau,
Paleisk žmonės, kad jie nuėję aplinkinius kaimus surastų nakvynę ir maisto. Mes juk esame dykumoje. Jūs duokite jiems valgyti. Turime 5 kepalėlius duonos ir 2 žuvis. Garbė tau, viešpatie Dieve, visatos valdove, kuris išaugini duoną iš žemės. Stebuklas. Tai neįtikėtina. Kuo mane laiko žmonės? Vieni laiko Jonu Krikštytoju. Kiti vadina Eliju. Dar kiti sako, kad prisikėlęs vienas iš senųjų pranašų. O jūs? Kuo jūs mane laikot? Tu Dievo Mesijas. Žmogaus sūnus daug kentės. Bus seniūnų aukštųjų kunigų atmestas, nužudytas. Ir 3 dieną jisai prisikels. Eisit ką su manimi? Aš seksiu tave, viešpatė. Bet pirma leisk man atsisveikinti su namiškiais. Kas deda ranką prie arklo ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystėje. Kas nori eiti paskui mane, tai išsižada savęs. Te paima kasdien savo kryžių ir teseka manimi. Kas nori išsaugot gyvybę, praras ją. O kas pražudy savo gyvybę dėl manęs, išgelbės ją. Kokia nauda laimėti visą pasaulį, o save pražudyt. Jei koks žmogus gėdėsi manęs ir mano žodžių, to gėdėsis ir žmogaus sūnus, kai jis ateis su savaja, bei tėvo ir šventųjų angelų šlove. Kai kurie iš čia stovinčiųjų neragaus mirties, kol neišvys Dievo karalystės. Pasiėmęs Petrą, Joną ir Jokūbą, jis užkopė į kalną melstis.
Jam besimeldžiant jo veidas visiškai pasikeitė, o drabužiai pasidarė skaiščiai balti. Ir štai pasirodė du vyrai. Tai buvo Mozė ir Elijas, jie spindėjo šlovėje. Tu išpildysi raštą. Tu mirsi Jeruzalėje. Jiems tolstant Petras tarė Jėzui. Mokytojau, gera mums čia būti. Pastatykim tris palapines. Vieną tau, kitą Mozei. Tuo tarpu užėjo debesis ir uždengė juos. Jie nusigando. Iš debesies pasigirdo balsas. Šitas mano išrinktasis sūnus. Jo klausykite. Mokytojo, pažvelk į mano vienturtį sūnų. Padėk jam, padėk jam. Aš prašiau tavo mokinius išvaryti dvasę, bet jie neįstengė. Netikinti ir sugedusi giminė. Kaip ilgai man reikės jūs kęsti. Atvesk čia sūnų. Neįtikėtina. Išmokyk mus melstis. Jonas mokė savo mokinius. Kai melsite, sakykite. Tėve mūsų, kurs esi danguje, tiesie šventas tavo vardas. Te ateinė tavo karalystė, tebūnė tavo valia. Kasdienės mūsų duonos duok mums kasdien. Ir atleis mums mūsų kaltes, nes ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet saugok mus nuo pikta. Prašykite, ir jums bus duota. Ieškokite, ir rasite. Belskite, ir jums bus atidaryta. Kiekvienas, kas prašo, gauna. Kas ieško, randa. Ir beldžiančiam visada atidaroma. Koks tėvas žuvies pražančiam vaikui. Duos gyvatę. Ar prašančiam kiaušinio duos skorpioną? Jei tad jūs mokate savo vaikams duoti gerų daiktų,
Jo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteik šventąją dvasę tiems, kurie jį prašo. Aš sakau jums, nesirūpinkit gyvybę, ką valgysit. Nė kūnų, ką vilkėsit. Gyvybė svarbesnė už maistą, o kūnas už drabužį. Žvelkit į paukščius. Jie nesėja ir nepjauna, nei kluonų neturi. O Dievas juos peni. Jūs daug vertesni už paukščius. Kuri savo rūpesčių galit bent kiek prailginti amžių? Jei nemažmožio neįstengite, kam rūpinatės kitais dalykais? Štai lelijos, įsižiūrėkit. Jos nei verpia, nei audžia. Bet nei didysis Saliamonas nebuvo tai pasipošęs, kaip ši gėlė. Jei Dievas taip aprengia laukų gėlę šiandien žydinčią, rytoj metamą į krosnį, tai dar labiau pasirūpins jumis. Jumis, mažatikiai. Suteik mums tikėjimo. Jeigu jūs turėtume tikėjimą, kaip garstyčios grūdelį ir lieptumėte medžiui, išsirauk ir pasisodink jūroje, tai jis paklausytų jūsų. Papiktinimai neišvengiami, bet vargas tam, per kurį jie ateina. Jam būtų geriau, jei užmovus girnapusiais būtų įmestas jūron, negu papiktintų bent vieną iš šitų mažutėlių. Į ką panaši Dievo karalystė? Su kuo palygint? Jie kaip garstyčios grūdas žmogaus pasėtas daržė, kuris užaugo į medį ir dangaus paukščiai, susisuko lizdus jo šakose. Mane aišku, ką reiškia šitos kalbos. Kam valgot, geriat su muitininkais ir nupuolusiais? Juk nesveikiesiems reikia gydytojų, bet ligoniams. Aš atėjau šaukti į atgailą neteisiųjų, o nusidėjėlių. Prašau, papasakokit dar ką nors apie karalystę. Nebijok, mažoji kaimene, nes jūsų tėvas panorėjo atiduoti jums karalystę. Parduokit savo turtą ir išdalykit vargšams. Įsigykit nesusidėvinčių piniginių ir kraukit nenykstantį lobį danguje, kur joks vagis neprieina, kandys nesuėda. Nes kur jūsų lobis, ten ir jūsų širdis. Moterie, esi išvaduota iš savo lygos. Žiūrėkit, žiūrėkit, jis naiga pasveikė, pasveikė, stebuklą. Garbė tau, viešpatė. Aštuoniolika metų viešpatė šlovėtam. Dirbamos yra šešios dienos. Ateikite jomis ir gydykitės, o ne per patį šabą. Veidmainiai, ar kas iš jūsų netriša šabo dieną nuo ėdžių jaučio rasilo ir nenuveda pagirdyt? O šios Abraomo dukters visus 18 metų sukausto šėtono. Ar nereikėjo išvaduoti per šalį?
Gerasis mokytojau, pasakyk man, kaip pasiekti amžinybę. Kam vadini mane geru? Niekas nėra geras, tik vienas dievas. Įsakymų žinai? Nesvetimauk, nežudyk, nevok, melagingai neliudyk. Gerbk savo tėvą ir motiną. Viso šito aš laikausi nuo pat savo jaunystės. Dar vieno dalyko tau trūksta. Parduok visą, ką turi ir išdalyk vargšams. Tai įsigysi turtą danguje. Paskui ateik ir sek mane. Bet mes turtingi. Pirkliai. Kaip sunkiai turtuoliai pateks į Dievo karalystę. Lengviau kupranugarį išlysti pro adatos ausį, negu turtuoliui įeiti į Dievo karalystę. Kas bus išgelbėtas? Kas neįmanoma žmonėm, tai galima Dievui. Kada ateis Dievo karalystė? Dievo karalystė ateina nepastebimai. Niekas nepasakys. Štai, ji čia arba ten. Nes Dievo karalystė jau yra tarp jūsų. Ateis dienos, kai geisit pamatyti nors vieną žmogaus sūnaus dieną, bet neišvysit. Kaip tvykstelės žaibas nušviečia viską nuo vieno dangaus krašto iki kito, taip savo dieną pasirodys žmogaus sūnus. Bet pirmą jam reikės daug iškentėti ir būti šios kartos atmestam. Greičiau dangus ir žemė pražus, negu iš įstatymo iškris bent vienas brūkšnelis. Sakau jums, daug pranašų ir karalių troško išvysti, ką jūs matote, bet neišvydo. Ir išgirsti, ką jūs girdite, bet neišgirdo. Kaip mums elgtis? O kas parašyta įstatyme? Kaip tu supranti? Mylėk viešpatį Dievą, visa širdim, visa siela, visom jėgom, visų protu. O savo artimą kaip pat save. Teisingai, tai daryk ir gyvensi. Kas yra mano artimas? Ne šie kariai. Gal Ciesorius? Vienas žmogus keliavo iš Jeruzalės į Jerichą ir pakliuvo į plėšikų rankas. Jie išrengė, įsumušė ir nuėjo savo palikdami pusgyvi. Atsitiktinai tuo pačiu keliu ėjo vienas kunigas. Jis pamatė, bet praėjo kitą kelio pusę. Taip pat ir levitas, pro tą vietą eidamas, jį matė ir praėjo kitą kelio pusę. O vienas pakeleivis samarietis, užtikęs jį, pasigailėjo. Jis priejo prie jo, užpylė ant žaizdų aliejaus ir vyno, aptvarstė jas. Paskui užkėlęs ant savo gyvulio, nugabeno į užeigą ir slaugė jį. Kitą dieną jis išsėmė 2 denarus, padavė užeigo šeimininkui ir tarė: slaugyk jį. O jeigu išleisi ką viršau, sugrįžęs aš tau atsilyginsiu. Kas iš šių trijų tau atrodo buvęs artimas patekusiam į plėšikų rankas? Tas, kuris jo pagailėjo. Eik ir tu taip daryk. Leiskite vaikučiams ateit pas mane ir netrukdykite jiems. Juk tokių yra Dievo karalystė. Iš tiesų, sakau jums, kas nepriima Dievo karalystės kaip kūdikis, jokių būdų nepateks į ją. Kas priglaudžia šį vaiką mano vardu, priglaudžia mane. Ir kas priima mane siuntus į jį. Nes pats menkiausias bus pats didžiausias. Jėzus iš Nazareto eina. Jėzau! Jėzau!
Jėzau, Davido sūnau, pasigailėk manęs. Ką turiu padaryti? Noriu praregėti. Regėk. Tavo tikėjimas išgelbėjo tave. Aš matau. Aš matau. Aš matau. Pakeliui į Jeruzalę Jėzų pasitiko gausios minios, prašančios nurodyti kelią į išganimą ir pamokyti apie Dievo karalystę. Šis tikrai yra pranašas. Viešpatie, padėk man. O viešpatie, garbė jam. Parodyk mums tikrą kelią. Žmonės pradėjo jį pripažinti viešpačiu. Jerike buvo muitininkas Zachiejus, jis troško pamatyti Jėzų, tai lipo į medį aukščiau minios. Tai muitininkas. Zachiejau, greit lip žemyn, turiu aplankyti tave. Mane? Kasgi norėtų jį lankyti? Iš kur jis jį pažįsta? Klausyk, pusę savo turto atiduosiu neturteliams ir jei ką nors nuskriaudžiau, tai tam gražinsiu keturgubai. Netikiu aš, kad muitininkas pinigų atsisakė. Į šios namus šiandien atėjo išganimas. Nes juk ir jis yra Abraomo palikonis. Žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Klausykit. Štai mes einam į Jeruzalę. Ir ten įsipildys visa, kas pranašų parašyta apie žmogaus sūnų. Jis bus atiduotas pagonims. Išjuoktas, paniekintas ir visų apspjaudytas. Jie nuplaks ir nužudys. Tačiau trečią dieną jisai prisikels. Jėzus visų priekyje leidosi į Jeruzalę. Sudraus savo mokytinius. Aš sakau, jums jie šitie tylėtų, tai patys akmenys pradėtų šaukti. Taip ką, garbė. Garbė.
Atėjęs prie Jeruzalės ir išvydęs miestą, jis pravirko. Vienok, o kad tu šiandien galėtum suprasti, kas tau atneša ramybę. Deja, tai paslėpta nuo tavo akių. Tu sulauksi dienų, kai tavo priešai apjuos tave pylimu ir apkuls. Iš visų pusių ir suspaus tave. Jie parblokš tave. Ir tavo vaikus, ir nepaliks tave į akmens ant akmens, nes tu nepažinai savo plankimo meto. Šventykla Jeruzalėje buvo tapusi turgavietė, o ne begarbinimo vieta. Aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika. Parašyta, mano namai turi būti maldos namai. O jūs pavertėt jos plėšikų landinę. Jis kėsinasi mano gyvulis, laikykit jį, laikykit! Valstybės vadai bei aukštieji kunigai pyko, nes žmonės skelbė Jėzų karalių. Sako, kad daug kas jį pripažinęs karaliumi. Karalius? Gal elgetų paleistųjų vagių? Tokia pasirodo, apsišaukia ir dengsta užmiršti. Psidairyk, kasdien vis daugiau sekėjų. Žmonės tuo sužavėti. Ir laiko jį karaliumi. Aš įspėju jūs, jei šis asmo ir toliau grasins taikai, jūs atsakysite. Gal jo tiesa. Pasikalbėkim su galilijiečiu. O Jėzus vis labiau peikė veidmainiškosius rašto žinovus ir fariziejus. Taip didėjo jo pasiekėjų skaičius tarp žydų. Jo peikėmieji vis labiau jam priešinosi. Čia labai mažai. Ir nieko daugiau? Sakau jums, šitą vargšę našlę įmetė daugiau už visus. Ane visi aukojo iš savo didžiulio pertekliaus. O ji iš savo neturto. Ji įmetė viską, ką turėjo. Sakyk. Kokią teisę turi taip kalbėti? Kas tau davė tą teisę? Ir aš noriu jūs paklausti. Pasakykit, ar Jono krikštas buvo iš dangaus, ar iš žmonių? Ką mums sakyti? Jei sakysim iš dangaus, jis mūsų klaus, kodėl netikėjot juo. Bet jei sakysim iš žmonių, tauta mus primuš? Įsitikinus, kad Jonas pranašas. Mes nežinome iš kur. Ir aš jums nesakysiu, kokią galę aš visą tai darau. Vienas žmogus įveisė vynogyną, išnomo jį vynininkams ir ilgesniam laikui iškeliavo svetur. Bet kai atėjo derliaus metas, jis nusiuntė pas vynininkus tarną,
kad jie duotų jam derliaus dalį. Bet jie primušė jį išleido tuščiomis. Tada jis pasiuntė kitą. Bet vieninkai ir tą tarną primušė bei išjuokė, išleido tuščiomis. Tada siuntė trečią. Bet jie ir tą sužeidė išvarė. Tuomet vynogino savininkas tarė. Ką man daryti? Siūsiu savo mylimą sūnų. Jo liesti neišdrys. Bet jį pamatė vynininkai, ėmė tartis. Tai įpėdinis. Užmuškime jį, kad mums atitektų palikimas. Kaip toliau? Taigi nusitempė už vynogino. Užmušė. Kągi su jais dabar darys vynogino savininkas? Jis ateis į žudys tos vynininkus ir atiduos vynogino kitiems. Ką reikštų rašto posakis? Tas akmuo, kurį statytojai atmetė, tapo kertiniu akmeniu. Kas tik tai kris ant šito akmens suduš? On, ko tas akmuo užgrius, tą galutinai sutriuškins. Mes žinom, kad tu tiesiai kalbi bei mokai. Tu neatsižvelgi į asmenis, bet mokai Dievo kelio žiūrėdamas teisybės. Pasakyk, ar valia mums, Romos imperatoriui, mokėti duoklę ar ne? Atsargiai viešpatie klasta! Parodyk man denarą. Kieno čia atvaizdas ir įrašas? Ciesoriaus! Taigi, kas ciesoriaus, atiduokit ciesoriui. O kas Dievo, atiduokit Dievui. Ką dabar sakysi? Neraugintos duonos dieną, kada pjaunamas velykų avinėlis. Siuntė Jėzus Petrą ir Joną velykų vakarienės paruošti. Rokštė troško valgyti su jumis šią velykų vakarienę prieš kentėdamas. Sakau jums, nuo šioliai daugiau jos nebevalgysiu, kol jį įsipildys Dievo karalystėj. Palaimintas esi viešpatie mūsų Dieve, visatos valdove, kuris teikia vynmedžio vaisių. Imkite ir dalykitės. Sakau jums, nuo šiolė aš nebegersiu vynogių vaisiaus, kol ateis Dievo karalystė. Palaimintas Dieve, visatos valdove, vedas duona iš dirvos. Tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Tai darykite man atminti. Ši taurė yra naujoji sandora mano kraujuje, kuris už jūs išliejamas. Štai mano išdaviko ranka su manai ant stalo. Žmogaus sūnus tiesa eina, kaip jam nustatyta, bet vargas tam, kuris jį išduoda. Negali būti. Negali būti. Neįmanoma. Kas jis, mokytojau?
Vyriausias tarp jūsų, tėvų, ne mažiausias. O vadovas lyg tarnas. Kas vyresnis? Sėdis už stalo? Ar patarnaujas? Argi ne tas, kuris sėdi? Aš esu tarp jūsų kaip tarnas. Jūs ištvėrėte su manimi mano išbandymuose. Todėl skiriu jums karaliauti, kaip ir mano tėvas man skyrė. Mano karalystė jūs valgysit ir gersit už mano stalą. Ir sėdėsite sostuose, teisdami 12 Izraelio giminių. Tuomet išdaviko nėra? Simonai, Simonai, palauk. Štai šėtonas pareikalavo jūs persijoti. Kaip kad ūkininkas sijoja savo prinokusius kviečius. Bet aš meldžiausiu už tave, kad tavo tikėjimas nesusviruotų. O tu savo ruoštų vėliai sugrįžę stiprink savo brolius. Viešpatie, su tavimi aš eisiu ir į kalėjimą, ir į mirtį. Sakau tau, Petrai, dar gaidžiu šianak nepragydus, tu 3 kartus įsiginsi mane pažįstas. Ar jums ko trūko, kai buvau išsiuntęs be piniginės ir krepšio? Ne. Kas turi piniginę ir krepšį, te pasiima. Kas neturi kalavijo, tegul nusiperka jį. Sakau jums, privalo išsipildyti, kas parašyta. Jis buvo priskaitytas prie piktadarių. Kas man lemta, jau eina į pabaigą. Štai 2 kalavijai. Tiek pakaks. Aukštieji kunigai suėjo aptarti, kaip Jėzaus atsikratyti. Štai šėtonas įėjo Judą Iskarijotą, vieną iš 12. Melskitės, kad nepakliūtumėte į pagundą. Judas Iskarijotas Jėzų išdavė už 30 sidabrinių. Jėzų, žinodamas savo mirties už žmoniją valandą, meldėsi. Tėve, jei nori, atimk šią taurę nuo manęs. Tačiau tebūnie, ne mano, bet tavo valia. Jam apsireiškė iš dangaus angelas ir jį sustiprino. Jo prakaitas tapo lyg kraujo lašai varvantys žemė. Kodėl jūs miegate? Kelkitės ir melskitės, kad nepakliūtumėte į pagundą.
Judai. Pabučiavimu tu išduodi žmogaus sūnų. Viešpatie, gal smogti jam kalaviju? Suimkite jį, liaukis gana. Tebuklas. Tai prieš plėšiką jūs išėjot su kalavijais ir vėzdais. Buvau kasdien su jumis šventyklo ir jūs nepakėlėt prieš mane rankos. Dabar jūsų valanda. Tamsybių siautėjimas. Suimti. Saugoti. Jėzus saugojantys vyrai tyčiojosi iš jo ir mušė. Karaliaus apsiaustas. Išpranašauk mums, kas įvyks. Ar jūsų didenybė mus išgelbės? Ar išgelbėsi mus? Ir šitas buvo su Jėzum. Moterį, aš jo nepažįstu. Mačiau juos, draugė. Jūsų nalankus tarnai. Ar smagu dėvinti paprastą žmogų? Tu esi iš jų tarpo. Ne, aš nesu. Šitas buvo su juo, nes juk ir jis aiškiai yra galilijietis. Pasitrauk. Nežinau, apie ką tu čia kalbi. Tuomet viešpats pažvelgė į Petrą, kuris atsiminė jam pasakytą žodį. Dar gaidžiui nepragydus, šiandien tu tris kartus manęs įsiginsi. Meldžiame tave, padaryk, kaip tavo didžiai garbiai dera. Tu, kuris atleidai mūsų tėvams, tavo žodžiui prieštaravusiems, tu, supykęs ant jų, jų nesunaikinai, o pasigailėjai. Iš meilės ir ištikimybės. Ir dėl sandoros su jais. Spėkas mušė. Pranašauk, kas tave sekantis muš? Sustokit. Tuojau sustokit. Nuveskit jį prieš tarybą. Eik. Vyriausiai kunigai suėjo Jėzaus apklausinėti.
Pasakyk, tu esi Mesijas. Jei pasakysiu, vis tiek netikėsite. O jei paklausiu, jūs man neatsakysite. Tačiau nuo šio meto žmogaus sūnus sėdės Dievo galybės dešinėje. Tai esi Dievo sūnus? Sakot, kad esu. Kas davė jam teisę taip atsakyti? Kaltas. Mes patys išgirdome, ką jis sakė. Nuvesim jį pas pilotą. Taip, nuvesim pilotą. Teisingai, teisingai, tuoj pat nuvesti. Eik. Ir jie jį nuvedė pas Poncijų Pilotą, pikčiausią visų Romos imperijos prokuratorių, tūkstančius jau nukryžiavusį. Tai ko norite tokią ankstyvą valandą? Štai šitas kiršina mūsų tautą. Jis kėlė sąmyšį šventyklos turgui. Tai kaip jis bus nubaustas? Nubausti. Aš nematau jokios kaltės šitame žmoguje. Jis raudžia mokėti mokesčius Ciesoriui ir jis tvirtina, kad esas Mesijas ir karalius. Karalius? Ar tu esi žydų karalius? Yra, kaip sakai. Jis pradėjo Galilėjoj ir atvyko čia. Iš Galilėjos? Galilėjietis? Tegu tada Erodas su juo susidoroja. Jis dar Jeruzalėje, ar ne? Nuves pas Erodą. Kas sakai esas? Kas yra tavo mokiniai? Sakoma, kad darai stebuklus? Parodyk mums. Jūsų didenybė. Jis kursto žmonės, sako esas karalius. Jis? Karalius? Jūsų didenybė. Gerai, primuškit. Pražinkit pilotui. Čia jo darbas. Jis nieko nepadarė, kas verta mirties. Nuplakdinsiu ir paleisiu.
Per šventes jūs privalote mums paleisti vieną iš kalinių. Paleiskit mums Barabą. Taip. Barabą. Mirti šitam. Paleiskit Barabą. Ant kryžiaus jį! Taip, ant kryžiaus jį! Tu, nuplak jį! Bet jie garsiai šaukdami nesiliovė reikalavę, kad jis būtų nukryžiuotas ir jų šauksmai vis didėjo. Tuomet pilotas nusprendė patenkinti jų norus. Jis paleido įkalintą už maištą ir žmogžudystę, kaip jie reikalavo, o Jėzų atidavė nukryžiuoti. Kirėnė Simonas. Stok tenai. Nurešk virves. Dabar tu nešk. Greičiau. Greičiau. Šalin. Atgal. Atgal šalin. Tavęs raudame viešpatę. Štai atsigerk, atsigerk, atsigerki. Jeruzalės dukros, verkite ne manęs, bet verčiau savęs ir savo vaikų. Nes jeigu jie šitaip daro žalia medžiui, tai kasgi laukia sausuolio? Dieve, padėk. Melsimės už tave. Pastrauk. Greičiau. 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 Dabar tu, eik. Jaučiai. Greičiau. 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 Greičiai. Dabar tu, eik. Greičiai. Eik, greičiau.
Greičiau ryškiai. Žino, ką daro. Kitus gelbėjo, save te gelbsti. Jeigu žydų karalius, gelbėkis pats, nužemk nuo kryžiaus. Tai parodyk mums stebuklą. Ir jie nukryžiavo jį ir du piktadarius, vieną iš dešinės, o antrą iš kairės, kaip pranašauta prieš šimtus metų. Čia ne bet kas, aiškiaregio drabužis. Palaukit, metam burtus. Teisingai. Gerai, aš tavim. Gerai. Pažiūrėk, tu laimėjai. Gal su jo veiksiu taip laimėjęs. Čia kaip laimė, laimėkis. Viršum jo buvo užrašas. Šitas yra žydų karalius. Jei tu žydų karalius, gelbėkis pats. Dievo, nebijai, jis taip pat buvo teistas.
bet jis nekaltas. Atsimink mane, viešpatė, kai būsi savo karalystėje. Pažadu tau. Šiandien su manimi būsi rojui. Buvo 6 valanda, kai visą kraštą apgaubė tamsa ir buvo tamsu iki 9 valandos saulė šviesai užgesus. Šventyklos uždanga dar plyšo pusiau. Tėve. Į tavo rankas. Atiduodu savo dvasę. Šimtininkas, matydamas, kas įvyko, garbino Dievą sakydamas. Iš tiesų, šitas žmogus buvo teisus. Juozapas iš žydų miesto Arimatėjos, geras ir teisus žmogus, tarybos narys nepritaręs jūsų manimui, nuėjęs pas pilotą prašė Jėzaus kūno, kad palaidotų jį kape, kol sutems. Atleiskit, mes lydime savo viešpatės kūną. Gerai, gerai. Bet eikime, jau prasideda šabas. Sekmadienį vos brėkštant, moterys atėjo prie kapo nešinos kvepiančiais aliejais. Jos rado akmenį nuritintą nuo kapo, bet įėjusios vidun nerado viešpatės Jėzaus kūno. Kam ieškot gyvo tarp mirusiųjų? Jo čia nėra.
Jis prisikėlė. Atsiminkit, ką jis sakė Galilėjoje. Žmogaus sūnus turi būti atiduotas nusidėjėliams ir nukryžiuotas, o trečią dieną prisikelti. Klausykit, akmuo nuridentas ir viešpatis kūno kape. Viešpatis kūnas dingęs? Ir du vyrai, spindinčiais, kaip saulė drabužiais, tarė mums. Kam ieškote gyvojo tarp mirusių? Tikra tiesa. Tikėkit, tikėkit. Pačios jūs matėm, eikit pasižiūrėti, kapas tuščias. Petrai, tu turi mumis tikėti. Jėzus pasirodė dviems mokiniams. Jie linksmi sugrįžo pas kitus mokinius. Eidami drauge keliu, jo net pažinom. Mes atpažinom jį, laužiant duoną. Keista, kad jis ėjo į Emausą. Ramybė jums. Ko išsigandote? Kodėl jūsų širdyse gimsta dvejonės? Pažiūrėkit į mano rankas ir kojas. Juk tai aš pats. Palieskit ir įsitikinsit. Dvasiagi neturi nei kūno, nei kaulų, taip kaip aš turiu. Tai mano žodžiai, kuriuos jums kalbėjo būdamas su jumis. Kad turi vykti visa, kas apie mane parašyta Mozės įstatyme, pranašuose ir psalmėse. Tai parašyta. Mesijas kentės ir trečiąją dieną prisikels. Ir jo vardu visoms tautoms bus skelbiama atgaila nuodėmėms atleisti. Pradedant nuo Jeruzalės. Jūs esate šių dalykų liudytojai. Ir štai aš atsiųsiu jums, ką žadėjo mano tėvas. Pasilikt mieste, kol būsit apgaubti jėga iš aukštybių. Dievas saugo ir laimina jūs. Man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Tad eikit ir padarykit mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardan tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios, mokydami laikytis viso, ką esu jums įsakęs. Štai, aš esu su jumis per visas dienas, iki pasaulio pabaigos. Amen. Šventajame rašte Dievas skelbė, jog ateis Mesijas pasaulio gelbėtojas. Jėzaus gyvenimas įrodo, kad jis tikrai yra tas, apie kurį skelbė pranašai.
Izaijas pranašavo, kad nekalta mergelė pagimdys sūnų. Po kelių šimtmečių Jėzaus gimimas išpildė šią pranašystę. Šventasis raštas paskelbė, kad gimė šventasis bus vadinamas Dievo sūnumi. Tai reiškia, kad Jėzus buvo vadinamas Dievo sūnumi dvasinė prasme. Mes tai matome pagal tai, kaip jis nugyveno savo gyvenimą. Jis gydė žmonės nuo ligų, atleido jų nuodėmes, nukreipė juos į Dievą ir prižadėjo jiems vietą amžinojo Dievo karalystėje. Jis pasiaukojo už jų nuodėmes ir prisikėlė nugalėdamas mirtį. Jėzus sakė, niekas negali atimti iš manęs gyvenimo, aš išeisiu savo noru. Savo gyvenime Jėzus ne tik įvykdė prašytas pranašystės, bet taip pat patvirtino Dievo šventąjį žodį. Pranašystės skelbė, kad Dievo žodis yra nepriekaištingas, tavo žodis, o Viešpatie, yra amžinas. Jėzus sakė, dangus ir žemė praeis, bet mano žodis nepraeis. Jėzus atvyko suteikti mums pilnavertį gyvenimą. Bet kai žmogus nepakluso Dievui Edeno sode, jis pasirinko savo kelią ir jo veiksmai atskyrė jį nuo kūrėjo. Šventajame rašte teigiama, jog visi nusidėjėliai privalo sumokėti mirtimi už savo nuodėmes. Tai reiškia dvasinę mirtį, amžinai atsiskirimą nuo Dievo. Bet lygiai kaip Dievas parūpino aviną, kad mirtų vietoj Abraomo sūnaus, taip jis atsiuntė Mesiją Jėzų, kad mirtų vietoj mūsų. Jo gyvenimas, mirtis ir prisikėlimas atstatė santykį tarp Dievo ir visų tų, kurie juo pasitikėjo. O tie, kurie seka Jėzumi, gauna ne tik nuodėmių atleidimą, bet yra išgelbėti nuo amžinojo pasmerkimo. Jiems atvertas kelias į rojų ir jie gyvens su juo amžinai. Šitokį gyvenimą ir laisvę nuo kaltės bei nuodėmės galių šiandien Jėzus siūlo kiekvienam žmogui. Tam nereikia tapti religingu, bet reikia patikėti tuo, ką Jėzus sako. Štai, aš stoviu prie durų ir beldžiuosi. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu. Tai reiškia atsigręžti Dievą ir leisti Jėzui ateiti mūsų gyvenimus, atleisti mūsų nuodėmes ir padaryti mus tokiais, kokiais jis nori, kad būtume. Nepakanka vien protų sutikti su jo reikalavimais ar turėti emocinę patirtį. Mes gauname malonę per tikėjimą kaip laisvos valios aktą. Kai žmonės yra pasirengę tapti Jėzaus Mesijo pasikeis, jie gali kalbėti su juo paprasta malda. Gal ir tu esi pasirengęs atverti savo gyvenimą Dievui? Jei taip, tu gali jungti savo maldomis su juo tyliai savo širdyje. Viešpatie Jėzau, man reikia tavęs. Ačiū tau, kad pasiaukojai už mano nuodėmes ant kryžiaus. Aš prisipažįstu ir atgailauju už savo nuodėmes. Aš atveriu tau savo gyvenimo duris ir priimu tave kaip savo gelbėtoją ir viešpatį. Ačiū, kad atleidi man mano nuodėmes ir suteiki man amžiną gyvenimą. Padaryk mane tokiu žmogumi, kokiu nori, jog būčiau. Kai tapsiu vienu iš tavo sekėjų. Amen. Apie savo sekėjus Jėzus kalbėjo. Manosios avys klauso mano balso. Aš jas pažįstu ir jos seka paskui mane. Norint patirti gausų Jėzaus pažadėtą gyvenimą, jo pasekėjai kasdien kalba su Dievu maldoje ir skaito arba klausosi jo žodžio. Jie pasakojo apie jį kitiems, bei nuolat susitinka su tais, kurie jį myli ir seka juo. Atsiminkit,
jo nuostabų pažadą. Man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos.